pakvietei sveiki visi, iš tiesų kalbos nesakysiu, iš tiesų labai džiaugiuosi šitą galingą Lietuvos atgaivinimo centro visą iniciatyvą, labai džiaugiuosi turėdami tokius šaunius partnerius ir, aišku, padėkoti visiems, kurie dalyvauja ir visoms mokykloms ir darželiams, kurie įsitraukia ir organizuoja įvairiausias veiklas. Na, mes nesustabdysim patyčių per šitą savaitę, kaip kas bandu sakyti, tai net nekelia tokio tikslo. Aišku, per šitą savaitę norim, kad tą temą mes pamatytume labai aštriai, labai aiškiai ir pažiūrėtume, ką mes darom ir ką darysim. Tai, bet dabar norėtųsi, kaip sakyti, pulti ir naudoti šitą barometrą iš atkišėgaus. Čia interaktyvė instaliacija, dabar plojimams skambant. Atverti, plojimams skambant, atverti. Ir tada kiekvienas iš mūsų galėsime prisidėti asmeninę dalimi ir tokį atspindį čia susirinkusios visuomenės dalies pavaizduoti būtent šiuo paskirtį, ne visai pagal paskirtį, atsiprašau, stebite, kur pastebite patyčias. Drąsiai, aš čia nežudu visų kamuoliukų sumesti, galite ateiti arčiau ir matyti. Žinoma, visi, absoliučiai visi. Спасибо.